Klausau. Alio, ar kalbu su Indre? Nu, taip. Labas, Indre. Labas. Indre, tavo kosmetika man subjaurojo visus plaukus ir veidą. Tu supranti, ką tu padarei? Ar tu supranti, kad tu parduodi jau išėjusi iš galiojimo laiko kosmetiką? Ar tu suvoki, ką tu darai mano kūnui? Indre. Nu. Kas nu? Ne, atsiprašysi, o ne, nei pinigų. Aš apie pinigus gražintą jau nekalbu net. O tai su kuo čia kalbu? Čia Justas. Justas, man nupirko mano mama kosmetikos. Kad būtų veidas lygus. Kad būtų plaukai blizgus. Taip. Ir tugi platini kosmetiką, taip? Nu, taip. Taip. Ir kokią tu kosmetiką platini, ar tu žinai? Turbūt nežinau. Šūdina. Pačio blogiausia tikriausiai kosmetika. Aš nežinau, iš ko jūs darot tą kosmetiką, bet man... Ir aš noriu, kad tu manęs dabar atsiprašytum. Nu, taip. Kas taip? Nesulauksi. Kodėl? Aš tada kreipsiuosi tavo valdžią. Duok man savo direktoriaus telefoną. Duok. Duok man direktoriaus telefoną, greitai pasakiau. Juogėsi, aš dasikasiu. Iki teisybės aš dasikasiu. Duok man telefoną jo. Neturiu. O kas turi? Duok kas turi. Arba atsiprašyk manęs ir aš viską pamiršiu. Kad aš nežinau, ko atsiprašyt. Kad parduodi tokią šūdiną kosmetiką. Na. Supratai? Žinok. Žinok, nėra nesupratau. Jis tu, nusiramink, nu nebereikia. Ką nusiramink? Jis tu, ką nusiramink? Pažiūrėk į mane. Nu praeis tas raudonumas, nu nenusiramink, kodėl tu čia dabar reikia, duok man pakalbės. Burukėlis, imu. Alio, kas čia dabar? Alio. Na. Aš tiesiog, kaip vyras, moteriai noriu pasakyti, kad jūs pasirgėt labai negražiai. Mes pirkom iš jūsų, jūs prašau nesijuokti, gerai? Bet su kas jeigu jums tai atrodo juokinga, atsiprašau, tai jūs ir juokitės viena, bet žinok, už tokius dalykus mes galim kreiptis net į teismą. Na. Mano, Saulytė. Atrodo. Taip, tai baisiai, kad... Žodžiu, mes reikalavome iš jūsų atsiprašymo viešaus arba atlygint žalą. Nežinau, ko atsiprašyt. Justo ir, ir Viliaus. Mes pirkome kokio iš jūsų. Justo? Justelį. Ką? Tu iš jos tikrai perkai? Mama iš jos pirko. Mama pirko. Tai vat. Ir būtų gerai, kad atsiprašytumėt arba tiesiog atiduotumėt pinigus. Vok man. Kiek sumokėjai tu? 1500, ar ne? Taip. Užkėlėj, senim. Labas, Indrutė. Labas. Trukdo tave radistai iš radijos dalies Zip FM, žinok, juokaujam, iš tikrųjų. Jo, juokaujamės čia. Šiek tiek tave norim panervuoti. Kažkokia tu pasimetus ar meguista, kas yra? Iš tikrųjų pasimečiau dabar. Dabar pasimetėjai, o prieš tai laikėjai tvirtai, ne? Bandžiau. Bandėjai, šaunuolė. Iš tikrųjų, tai mes tiesiog juokaujam, čia Dovilė tavo draugė tave užregistravo. Liepė iš tavęs paprikūlint, kaip saka. Paprikūlint. Tai mes tiepį padarėm. Tai ačiū tau už linksmą pokalbį labai. Iki. Iki. Aš kur tu tiesa esi? Iš Raseinių. Raseinių. Kiek tu metų? 16. Aha, supratau. Ir jau platini kosmetiką. Maldės. Varyk, žiūrėkai tik nepagaut. O čia ateities milijonieriai. Iki, Andrutė. Iki. Iki. O žiūrėkai tik nepagaut. Na, kokia pudra kažkokia.